dienos klausimas. Kauno rajono ūkininkai skaičiuoja stumbrų padarytą žalą. Jų skaičius Lietuvoje šiuo metu siekia 300 per 300 ir gana sparčiai ta stumbrų populiacija didėja. Na, valdžia žada tuos nuostolius padėti kompensuoti, tačiau ilgalaikių sprendimų, ką daryti su stumbrų populiacija, kol kas nežino. Ūkininkai, kaip minėjau, sako, kad jie gana stipriai niokoja jų kultūras, jų laukus. Tad kas vyksta, apie tai su aplinkos viceministru Kęstučiu Šetkumi. Sveiki. Labą dieną. Ir taip pat prie mūsų tikiuosi netrukus iš Kauno rajono ūkininkų bendruomenės taip pat atstovai prisijungs. Kęstuti, kas vyksta jūsų akimis, kas vyksta su stumbrais ir kaip reikėtų vertinti šitą jų keliamą problemą? Taip, tai dėl stumbrų, jau su stumbrais Lietuvoje gyvename 50 metų, jau virš 50 metų, kai buvo įveisti, pakankamai draugiškai su jais sutarėme ir tikrai didžiuojamės. Tai stumbrais kaip didžiuojasi tiek Lenkija, tiek Baltarusija, kurie taip pat stumbrai gyvena laisvėje. Stumbrų šiuo metu, kaip ir minėjote, yra apie 300, šiek tiek virš 300. Pats kiekis jų nėra toks didelis ir, manau, optimalus Lietuvai, tačiau reikia pripažinti, kad tam tikros kai jų bandos yra pergausios. Tai viena iš tų pergausių bandų tikrai yra Kauno rajone, tai pripažįstame ir turime imtis priemonių, kad ta banda šiek tiek sumažėtų, o idealiu atveju susiskaidytų kelias bandas ir viena mažesnė banda liktų Kauno rajone, kitos galėtų persikelti į kitus rajonus. Tai tam yra dirbtinų priemonių, kaip tą bandą suskaidyti. Tai viena iš tų dirbtinų priemonių yra išskaidimas bandos, išduodant leidimus keliems stumbrams paimti iš gyvosios gamtos. Tai ta praktika iki šiol būdavo taikoma Kėdainių ir Panevėžio rajonuose išimtinai. Tai šiuo metu yra pakeistas stumbrų apsaugos planas ir nuo šios vasaros galima paimti ir kitose vietose, tai tarkime ir Kauno rajone galima paimti kelis stumbrus iš gamtos. Ką tai duoda paimas iš gamtos? Dažniausiai tai paimama apie 10% bandos, tai tarkime šito atveju tai banda yra nuo 50 iki 60 skirtingais skaičiais skaičiuojama. Tai ne tai, kad net pats faktas, kad paimimas iš gamtos, nes paimimi dažniausiai ligoti, suluošinti gyvūnai, tačiau pati banda iš vienos pusės išgaščio įtakota skaidosi dirbtinai, iš kitos pusės jį patraukia iš žemės ūkio laukų į mišką. Mhm. Toks pastumimas dirbtinas į miško teritoriją. Tai tą tikrai turime atlikti ir tą tikrai atliksime rudenį. Paimti, sakėjim, dalį kokį 10% stumbrų iš bandos ir, sako, tada fragmentuosis į mišką labiau. Taip, taip. O dabar jie kažkaip laukuose radė savo vietą. Tai yra migruojanti banda. Jie migruoja iš Jonavos ir traukia į Kauną, atskėlė naujai, tai ūkininkam yra nauja problema. Iš tiesų, Jonavoje tai jau pernai metais turėjome tam tikrus iššūkius. Tai taip yra migruojanti banda, kuri toliau turėtų migruoti ir tikslas, kad jie išsiskaidytų kitus rajonus iš tų laukų. Tikrai nėra gerai, kad bandai įsikūrė ypatingai intensyviai dirbamose žemės ūkio laukuose ir tai neturėtų būti faktas, pripažįstame tai. Mhm. Apskritai, Lietuvoje ta stumbrų populiacija, viceministrė, kaip jinai yra išsibarščiusi, kalbama apie Dzūkiją, mes turim kiek maždaug tam Kauno regione, kiek kitur stumbrų? Taip, tik Kauno regione, tai tie 61, iki 61 turi yra, visi susikopė vienoj bando. Apskritai Lietuvoje laisvėje gyvena apie 280 stumbrų, apie iki 20 stumbrų, nes kiekis kinta yra Dzūkijos nacionalinėme parke, kiti visi Kėdainių, Panevėžio, Krekenavos regionuose. Išskirtinumas tame, kad miškingose teritorijose labiau iki šiol gyvendavo, tai šiuo metu Kauno rajono banda yra išskirtinė, kuri yra jau žemės ūkio teritorijose. Kodėl jie iš miško numigravo į laukus? Suprantu, kad maisto daugiau gali būti, bet čia turbūt pagrindinė priežastis ar kokia kita. Taip, tai tokių objektyvių priežasčių, kodėl jie migruoja į laukus, tai žinoma, maisto kiekis pagrindinis dalykas. Kas būtų gerai, kad jie migruotų toliau ir skaidytųsi, nes tikrai tikslas yra, kad viso Lietuvoje paplistų nedidelėm bandelėmis ir tai būtų normalu. Iš kitos pusės jos banda artėja ir prie kelio, intensyvių kelių, kas taip pat yra blogai, tai taip vienas iššūkis yra žemės ūkio veikla, kur daro tikrai didžiulis nuostolis, kitas iššūkis yra keliai, tai pavojus keliuose sukeliamas, tikrai stumbras yra didelis gyvūnas, tai gali sukelti didelį pavojų. Dėl to tikrai reikėtų skaidyti bandą ir mažinti. Žmonėms jie kažkokio pavojus negirdėt, kad keltų. Ne. Nėra jie kažkaip tokie agresyvūs. Stumbras bijo žmogaus labiau negu žmogus stumbro.
Tai yra baukštus gyvūnas. Mhm. Staptelnam akimirkai, man sako, kad kolega jau prisijungęs, ar girdit mus? Taip, turime, manau, kad Nikolajų Dubnikovą iš Kauno rajono ūkininkų bendruomenės narį. Nikolajų, sveiki. Taip. Aha, puiku, jeigu galima ir vaizdą turim, puiku. Kalbam su viceministru, jau pradėjom laidą ir kalbamės apie tai, kiek stumbrų turim, kaip jie paplitę, kokį tai kelia galvos skausmą Kauno ūkininkams stumbrų daroma žala ir padariniai to jų vaikščiojimo po laukus. Skausmas aiškus, kada matai, kaip trypia tavo darbo rezultatus visų metų. Tai, kaip sakyt, gaila ir darbo ir visi kita, aišku, čia ta žalos atlyginimas, tipo žadamas kažkoks, tai manau, tai nepriemonė, reikia spręsti šitą reikalą kitaip ir iš esmės. Mes truputį kalbėjom apie sprendimus, bandoma bus link rudens skaidyt bendruomenį išimant dalį stumbrų ir, sakykim, tada jau jie galbūt link miško labiau pajudėtų ir mažinant tai bendruomenės. Bet nežinau, ką jūs apie sprendimus mąstote, galbūt ūkininkai turi kažkokį sprendimo būdą, sprendimo kelią, nes suprantu, kad išsaugot juos reikia, bet kartu padaryt, kad jie nekenktų jums, nekenktų žemės ūkiui. Geras jūsų pastebėjimas, išsaugoti juos reikia, ar tikrai ir čia. Jūs taip nemanot, čia, Nikolajus, kad reikėtų išsaugoti? Ne, aš manau, ne, išsaugoti reikia, galvoju, tam tikrai čia protingas buvo kažkienos sprendimas, padarytos taip patinti ir paleisti visiškai laisvę Lietuvoje, kur yra gana intensyvus žemės ūkis, yra daug žmonių. Pakauniai, kur tikrai aš gyvenu pas tą miškę, kuriame testumbrai gyvena, tai matom ir tiek iš Pakaunės atvyksta grybautojų ir šiaip žmonių, kurie dabar jau mėgsta ir dviračiais važinėtis lauko keliukais ir pasivaikščioti išeina, tai ta stumbrų kaiminystė, kuri nebūdinga mūsų kraštui, mūsų gamtai, nu, man tai kelia daug abejonių, bet nežino ištakų, nežino motyvų, tai čia sunku diskutuoti apie tai. Manau, šiaip iš principo, tai turėtų rezervatė būti, tai būtų ten didesnis, mažesnis tas rezervatas bus, bet tada jie bus savo vietoje ir visi tie sprendimai, bet dabar juos suvaryti atgal į rezervatą, tai turbūt, nu, čia jau būtų iššūkis. Mhm. Čia yra o čia šiemet ypatingai, sakykime, ta išriškėjo problema, anksčiau jo to nebūdavo? Nu, anksčiau tai būdavo, užklysdavo ten vienas, du kartai stumbras, tai čia būdavo metai iš metų, bet jie kažkaip tai nei mums to žalos darė nieko ir ten, kai vienas, du pasivaikšto, tai netgi smagu ir pamatyti, iš tikrųjų ir gražu. Nes aš pats esu ir gamtoje gyvenu miške ir medžiotojas esu, ne tik ūkininkas, tai bet kada šiemet pavasarį užklydo pas mus ten 50 ir virš, nu, tai jau biškį. Tai jau laukia, kai jau atsigula tokia bandelė, tai jau matosi rezultatas. Taip, mes kvietėm, reiškia, specialistus įvertinti tą žalą. Ir ką jie, kaip jie įvertino vis dėlto hektarais ar kitom vertėm, kaip jie čia suskaičiavo? Nu, hektarais, aišku, ta metodika vertinimo, tai taip mažų mažiausiai jokinga. Yra, nes siūlymas yra labai paprastas ir efektyvus būdas, tai yra dronas. Pakėlus dronas su atitinkama programinė įranga, jisai tikrai gali nuskanuoti, įvertinti, kaip išgulėta. Čia net nebūtų diskusijų ir klausimų, bet kažkodėl tai tų dronų nežinau. Mes čia kažkokiai akmens amžiai gyvenom, tai turbūt. O šiaip kai minėjot apie galimų sprendimo būdus, tai mano akimis kaip ilgamečio medžiotojo ir, sakykime, ūkininko, vertinant jau dabar esančią situaciją, tai manau, turėtų vykti selekcinė medžioklėje tarp jų, tai yra tikslai keli, nes dabar mes matom bandas, aš juos kaip vieną vakarą galiu stebėti, tai ten išsigimusių, tai turbūt daugiau kaip pusė toj bandoj. O ką reiškia išsigimusių, kas ten matos? Nu, vyksta kraujomaiša, visiška kraujomaiša, ten niekas negalvoja apie tai, kad reikia
Aš mėsinių galvijų augintojas, esu jau daug metų, tai žinau, kas tai, kas ir kaip vyksta, tai dabar tai visiška tragedija, netgi iš gyvūnų gerovės ir iš kitų dalykų, jeigu mes jau norim tikrai turėti sveiką bandą, kažkokią puošmeną ir taip toliau, tai turim rūpintis ir kitais dalykais, ne vien tik taip, vat, švelniai sakom, pasakysiu, kadangi laido, kvailai paimti ir paleisti, tai čia tas, kas inicijavo ir paleido, tai turbūt medalį reiktų kvailybės. Kvailybės pakabinti. Tai mano akimis, jo, tai pabaigsiu aš mintį, tai aš manau, turėtų vykti selekcinį šiandien dieną medžioklį. Kas turėtų medžioti, čia klausimas geras, aišku. Dabar klausimas turbūt jūrinė bazė reiktų peržiūrėti, tokie nuo tie stumbrai yra. Čia mūsų visų, kaip ir elniai, ir stirnos, ir šernai. Ar čia yra kažkieno, tai... Tai čia tokie klausimai kyla. Tai čia, jo, tai... Bet jeigu tai yra visų bendras turtas, tai aš manau, atsižiūrėti, aišku, tai, kad jie yra raudona knyga ir taip toliau į tos visus niuansus, bet turėtų būti sudaromas sutartis, reiškia, su vietiniais medžiotojų būreliais, kurių teritorijoje gavosi, ir tada turėtų įvykti tą selekcinę medžioklę, sumažinta banda, išimti tie visokie išsigimę individai, paliekama kitai perspektyvus gyvūnai ir be abejo turi būti atvežami tada ir vienas kitas ir stumbras iš kitų kraštų, kad tą kraujomaišą sustabdytumės. Dabar tai yra tragedija. Supratau. Nikolau, steptelkim, supratom, aiškios problemos ir matomi sprendimai. Priminsiu, ūkininkas iš Kauno Nikolajus Dubnikovas ir taip pat aplinkos viceministras Kęstutis Šetkus. Kęstuti, grįžtam dar prie jūsų ir gal prie to, nuo ko pradėjo Nikolajus, kad klaida buvo juos paleisti. Jūs sutiktumėt su tuo, kad klaida juos paleisti laisvę buvo ir reikėtų galvoti apie rezervarą? Rezervatą. Dėl turbūt tuos tą situaciją, kuri buvo 1973 metais, būtų sunku kalbėti. Tarsme. Tai buvo kitas laikmetis, kita situacija, kiti tikslai ir apskritai kita stumbrų situacija pasaulyje, Europoje konkrečiai. Tai tikrai nenorėčiau dabar gilintis arba sakyti, ar tai klaida ar ne klaida. Turbūt saikinga populiacija, prižiūrimą populiaciją, pasiskirščiusi visoje Lietuvoje nedėlėmis bandomis, tai būtų teisingas yra sprendimas. Kas yra blogai, ką ir labai aiškiai pritarčiau labai pašnekovai, ūkininkui gerbiam, kad tokio didžio bandos kaip dabar, Kaune, tai yra bėda jau yra, ir tai neturėtų būti, ir čia yra klaida tokios bandos formavimas ir migravimas iš vieno rajono į kitą, kaip ir labai gerai pastebėta, pernai tos situacijos nebuvo, tai ta banda, kaip ir sakiau, atkeliavo iš Jonavos, gal ne pasliks Kaune, gal ne Kaune, bet turime imtis priemonių ir tos priemonės, tai yra vienas iš tų, tai selekcinė medžioklė, ką ir labai, labai, labai teisingai pastebėjo išėmimas. Jūs pritarėte šitam būdui taip. Selekcinės medžioklės, taip, taip, taip. Sudaryti sutartis, kaip sakė, su medžiotojais. Ir tik tai aš suprantu, kad dėl kiekio galbūt jūs ne visai sutarėt, nes jūs prieš tai laidoj minėjot, kad apie 10% išimt, o aš nežinau, ar tai sumažintų tą bandą. Pirmas tikslas yra, kad banda išsiskaidyti. Vis dėlto ne išimti iš gamtos, taip išimti iš gamtos ligotus, hybridinius gyvūnus, taip, tai yra faktas, bet pasakyti dabar konkrečiai, kiek aš tikrai negaliu, kiek atliekamas šiuo metu, kaip tik vykdomas stebėsina ir kiek tokių gyvūnų turime. Kol kas sveikų gyvūnų išėmimas iš gamtos net juridiškai nebuvo galimas, tai turėtum tam atlikti pakeitimus. Tačiau kaip ir pasikartosi tikslas, išimant ligotus gyvūnus, bandat tikimės ir mokslininkai sako, turėtų susiskaidyti į mažesnės bandas ir patraukti link miško pirmiausia, pastraukti iš laukų. Tai tikslas yra iš tiesų, kad ta banda būtų maža, iki 10, gal 15 gyvūnų, nenorėčiau skaičiaus įvardinti, kelios bandos ir jos galėtų gyventi ne tuose vietose, kuriuose dabar gyvena. Tai tikrai įsikūrimas bandos taip intensyviai ir gerai prižiūrimuose žemės ūkio laukuose nėra teisingas dalykas. Stumbras turi gyventi miške, pripažinkime. Tai. Dėl skaičiavimo viceministrė Žalos, čia ūkininkas taip pat minėjo apie tai, kad na, kažkaip tie metodika ta skaičiavimo yra keista. Tai metodika jau gyvo ilgai, kas metus yra stumbrų kompensuojama žala, tai būdavo apie 300 tūkstančių bendrai Lietuvoj. Šiemet tas kiekis bus, matome, šiek tiek didesnis, tačiau tikslus... 300 tūkstančių eurų jūs turite omeny tokiam paramos mastas. Taip,
Taip, bet nu, pradedant nuo to, žinoma, kad tikslas nėra pats žalos atlyginimas, turėtų nereikėti būtų idealių variantų žalos atlyginti. Tačiau dėl pačios metodikos, tai šiuo metu kaip tik metodika keičiama, iš vienos pusės išplečiant ir dėl stumbrų konkrečiai, kas gali būti, kam kompensuojama žala, tai jai iki šiol būdavo tik pasėliams, tai šiuo metu įtraukiamas daržovės, sodmenys, tai sodmenys yra šilaugės, tarkim, avietės, tam tikri vaismedžiai, bitynai, kam taip pat gali padaryti žalą stumbrai didelę kaimenę, tai keičiama metodika, taip pat keičiama ir metodikos galime įrankį naudoti, tai tikrai tie pakeitimai yra, tai dabar kaip tik derinami su visuomenė ir turėsime tam tikrus pakeitimus, kurie rudenį. Dėl pačios medžioklės, tai tikrai, ką šiuo metu noriu užtvirtinti darome, tai šiuo metu yra keičiamas leidimas išimti iš gamtos, tai konkrečiai vardinant Kauno rajoną, tai man labai tikimės, kad leidimas bus išduotas kuo greičiau dėl pačios medžioklės, kada. Tai vis dėlto reikėtų, specialistai siūlo, kad reikėtų palaukti derliaus nuėmimo, nes tiek pats medžioklės būdas, ta prasme važinėjimasis, tiek pačios kaimenės pabaidimo galimas pasiekmes, tai vis dėlto būtų geriau, kad tų dirbamų laukų nebūtų ir javai būtų nuimti. Iš kitos pusės, kas tai turi atlikti, taip pat vyksta diskusija. Šiaip bendravom supratimui, iki šiol paėmimą iš gamtos vykdydavo miškų rėdyje, tai tie keli specialistai, profesionalai, tai didėjant kiekiu paimamų gyvūnų iš gamtos, tai žinoma, reikėtų ieškoti naujų būdų, tai vienas iš tų svarstymų yra bendrauti su medžiotojų būreliais. Kurių teritorijose gyvena stumbrai, tai tas svarstom, ar ta taip pat pašnekovas labai išsakė, tą turėtum apsvarstyti. Geriau žino medžiotojai, žinoma, turbūt tam tikri selekciniai apmokymai, kiti dalykai, tai nėra toks paprastas, tai nėra įprastinis turbūt medžiotojų medžioklės būdas, tai tie svarstymai yra, bet ką dabar planuojame, tai rudenį tikrai planuojame Kauno konkrečiai rajone išduoti leidimą paimti iš gamtos ir atlikti tam tikrą selekciją, kad būtų paprasčiau ir turėti tikslą, kad banda susiskaidytų, žinoma. Lyg ir Nikolajus sutarėte dėl sprendimo krypties pačios iš principo, vis dėlto, kaip vertinat ministerijos poziciją ir dėl rudens, ir dėl to, vat, kaip tai turėtų būti daroma? Iš principo, tai taip, teigiama linkme, aš manau, judama, aišku, pastebėjimas toks apie medžiotojų selekcininkus, kai be abejo, su stumbrų reikia supažindint. Šiaip tai mes selekcininkai esam daugumą selekciją atliekam ir bėdžių, ir elnių, ir stirnų. O supažindint, kurie prasme, Nikolajau, reikėtų, kaip čia jūs suprantat, supažindint? Tai parodė stumbrą. Čia yra problema, sakai. Ne, yra, sakykime, dalys medžiotojų, dalės kaip aš. Ne, tai gerai, aš savo plotose medžioju, žiūriu ir... Kad buliaus kokio nenupiltų. Jo, ir mėsinius galvijus auginu, ir dar plačiau selekcija užsiimu, negu eiliniai medžiotojai. Tai be abejo, mokymų reikia tiesiog. Tik tai dėl laiko ruduo netiktų, o kodėl? Čia lik ir logika buvo pasakyta, kodėl? Reiktų, aš tai biškai nesutinku ir pasakysiu, dėl ko čia nereikia nieko dėlsti, reikia kuo greičiau tą daryti, tą selekciją. Tuo labiau, kad dabar derlius praktiškai daugumą atveju, ten skyrus pupas galbūt didžiąją dalimį nuimtas ir jie ten, jeigu pradėks per lauką su ražieną, nieko jie ten nepadarys. Bet aš noriu pasakyti kitą dalyką, reiškia, rudenį prasideda varominės medžioklės. Tam miške, reiškia, vat, kur dabar susimetų šitą bandą, yra 4 pagrindiniai būreliai. Jų plotai ten plus minus miško siekia apie 1000 hektarų. Tai nėra didelis miškas iš esmės, ten 4-5 tūkstančiai atbūręs tarp kitko miškininkas pats iki ūkininkavimo, dirbau miške. Šitam miške tai puikiai žinau situaciją, tai reiškia, nors pats miškas šitas Kauno rajone yra didžiausias masyvas, tai jeigu tai pažiūrėjus iš visų miškų kitų, tai jiem kažkur iškeliauti į mažesnius miškus aš nelabai įsivaizduoju, aš tai manau, kad šitie stumbrai apsistojo čia ilgam, nes paprasčiausiai mūsų miškas yra tokiam savotiškam maiše. Yra autostrada, Kaunas, Lapės, Mandžiogalos plentas ir jie dabar sulindo į patį to maišo galą ir dabar iš to maišo galo išvyti juos į kažkur. Sakot jūs, kad išvaikyti mišką gali ir nepavykti? Nu, gali nepavykti, aš manau, čia kaip tai skaičiaus reguliavimas gali padėti. Ir ką noriu pasakyti, prasidės variminės medžioklės
Ir variminės medžioklėse būna ir šunys, ir žmonės, ir varovai. Įsivaizduokit, tokia banda dabar, jie vietos savo neras, tai juos ten vaikysim mes iš vieno galo į kitą galą. Tai jie čia pridarys reikalų ir tai aš manau reikia kaip tik ir ta selekcinė medžioklė turi vykti, reiškia, nu, tykojimo arba sėlinimo būdu, greičiau tykojimo, tikrai ne varuminiai kokiu nors. Taip, kad nėra ko laukti varuminių medžioklių, jau dabar reikia užsiimti ko greičiau. Čia žmonės tai, klausė, o apsitvert negalima? Galima, mes ūkininkai galime rezervatus susidaryti save, tai buvo žmonės, tie žvėrės gyvena laisvėje, o mes rezervatuose. Ne? Tai vienas dalykas čia moralinis, kitas finansinis, tai buvo aplinkosaugos ministerija mum išskirs tiek pinigų, kad mes apsitvertume savo ūkius, ne, po ten kelišimtų hektarų. Ir daugiau, tai, kaip tai įsivaizduoja, tai fiziškai neįmanoma ir finansiškai nepakėlė. O savo, sakykim, sąskaitą aš suprantu, kad vis tiek na, kažkaip žiūrėti į valstybę visą laiką, ar ne, visą reikėtų. Gerai, mes tų stumbrų neprašėm. Tai jeigu kas mum juos atgarbino, kaip sakyti, tas tikrai ir aptvenė duoda pinigų, nu mes tenai pasamdysim. Dar verslą padarysim, o kitas dalykas iš tikrųjų, ta tvora, tai čia nieko efekto jokio nebus, nes matom dabar, kas vyksta su tvorom, ir mačiau šią filmuotą medžiagą, kaip jie, ir mačiau net nefilmuotą natūroje miške, yra šitie želdiniai atvirkti tvoromis, reiškia miško. Ir tam stumbrui ta tvora. Tai eina kiaurai, kaip milžina. Tai jis ateina pasikasyti vien tik tai... Ragų ir tos tvorą ten sudėkoja, sumaitoja, tos Supratu. Tvoras sukiša į žemę ir ten dar kitos vietos kyla. Kągi, dėkui, šnektelėm truputėlį apie tai, kokia problema ir kaip reikėtų spręsti. Nikolajus Dubnikovas iš Kauno, Kauno rajono ūkininkas ir Kęstutis Šetkus, aplinkos viceministras buvo su mumis. Ačiū, kad klausotės, gražios visiems likusios dienos ir likit su žinių radiju. Dienos klausimas.